Sveiki, čia ir vėl man ir Craft kanalas. Ir šiandieną mes biški pažaisime Minecraftą. Taigi, pirmą susikursime naują pasaulį. Pavadinimas bus Nana Koko. Tiks. Gerai. Tai mums sugeneruos pasaulį naują. Biškį generuoja. Biškį ilgai generuoja. Ir viso. Na va. Pasaulis sugeneravo. Oho, kaip greit. Oho, kaip greit. Na ką, taigi pradėsime nuo medienos spėjų. Saulės. Taigi, pirmą mums reikės medienos prisikirsti šiek tiek. Apsižiūrėti teritorijų, susirasti akmens, anglies. Taigi, kas ten? Omaga. Palaukit, einam pažiūrėti, kas ten yra. Voratinkliai? Kaip tai suprast? Naujas pasaulis. Nesupratau. Man biškai jau baisu daros. Omaga. Kas čia yra? Padėjo. Čia kaip spastai ar kas? Reikia jį. Padėjo. Tokio tai nesu matęs. Nesupratau. Kas čia yra?